Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, sveiki. Aš esu Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radija ir su manim šiandieną studijoje svečias finansininkas Gitanas Nausėda. Sveiki, ačiū, kad atėjot. Sveiki. Gitanai, aš pavadinau jūs finansininku. Jūs kaip dažnai dar vadina bankininku, ekonomistu? Kuo ir dar? Bankininku, ir finansų analitiku, beje, tai turbūt įvardinimas, kuris man mažiausiai patinka, nes tai yra netikslu pirmiausia. Kadangi finansų analitikais dirba žmonės dažniausiai dirbantis finansų rinkose su konkrečiais finansiniais instrumentais, akcijos, vertybiniai popieriai. Man labiausiai patinka, kai mane vadina ekonomistu ir ekonomistu turbūt reikia taip kirčiuoti. Ir mėgstamiausias mano žurnalas yra The Economist taip pat. Žurnalas, kuris yra tikrai ne vien ir ne tiek apie ekonomiką tikriausiai. Be jokios abejonės. Nors, aišku, visada ten yra tam tikras ryšys su ekonomika, bet ko gero tai kažkiek atspindi ir mano asmenybės struktūrą. Vien tik ekonomika man nėra įdomu. Jūs paminėjot žurnalą The Economist. Jisai, ko gero, yra vienas labiausiai tokių individualių žurnalų. Žmonės apie jį galvoja dažnai kaip apie nepaprastai objektyvų, bet jisai subjektyvumo turi labai daug ir jisai turi dar kitą įdomų dalyką. Daugelis žino, kad ten autoriai nepasirašo straipsnių, bet yra dar ir kitas dalykas, kad beveik visi autoriai yra ne tik iš Cambridge'o, bet iš vieno ir to paties Cambridge'o koledžio. Tai yra toksai savų ratelis, kokį tikriausiai Lietuvoj labai pasmerktų, nes sakytų, kad čia visi draugeliai susirinkė. Žinot, kas man labiausiai šitame žurnale patinka, nes na, vis tiek mes ekonomistai turbūt įsivaizduojame, kad esame gudriausi ir patys galime geriausias mintis generuoti. Ir kas man patinka, kuomet aš skaitau The Economist, tai tiesiog tai, kad jis mane inspiruoja kažką tai sugalvoti. Reiškia, aš gaunu pradinę informaciją, aš gaunu jų mąstymą, tai yra tuos priežastinius ryšius, kuriuos jie pateikė, bet aš galiu kritiškai per savo filtrą perleidęs pagimdyti kažkokią savo mintį. Tai kiti leidiniai, sakykime, man tokios inspiracijos nesuteikė ir aš dažniausiai perskaitau kaip, na, reiškia, užfiksuoju tiesiog savo fotografinę atmintimį, prisimenu tas mintis, bet aš nieko iš savęs, taip sakant, naujo nepadarau. Tai vat šita savybė, šito žurnalo man turbūt labiausiai patinka. Iš viso. Artimas tikriausiai grožinei literatūrai, kad pažadina mintis, įberia sėklytes ir paskui jau pats remdamasis savo patirtim ir žiniom gali toliau dirbti. Pirmiausia, turbūt pabrėžia tai, kas svarbu ekonomikoje, priežastiniai ryšiai. Tai kažkada tai profesorius Glaveckas sakydavo, kad galima ir papūgą išmokyti ekonomikos, reikia tik tai, na, išmokyti apie pasiūlą ir paklausą. Aš visgi patobulinčiau šitą mintį, tai yra, kiekvienas gali tapti ekonomistu, jeigu suvokia, kur yra priežastis, o kur yra pasekmė. Tai va, šitame žurnale tikrai yra nemažai apie priežastis ir pasekmes ir dėl to man tai patinka. Priežastis ir pasekmes. Aš savo laidoj visada pradedu su žmonėm nuo pradžių. Jūs pats gimė Klaipėdoj, ten ir į mokyklą ėjot, ar ne? Kodėl nuėjote tais dar tarybiniais laikais mokytis Vilniaus universitete? Ekonomikos fakultete, ne, tai buvo? Tikrai. Kaip vadinosi tikrai tuomet, jūsų mokslai, specializacija? Na, turėčiau tiksliau įvardinti, tai buvo pramonės planavimo specialybė ir pramonės ekonomikos fakultetas, tai yra aš esu pramonininkas. Bet pasirinkimas turbūt, na, pirmiausia, supraskim tai, jūs irgi to tarybinio laikotarpio, Andriu, reagavot, žinot, kad pasirinkimas buvo palyginti nedidelis. Taip. Ir mes tikrai negalėjome pretenduoti į Cambridge'us ar kažkokias kitas aukštasias mokyklas vakaruose ir gauti tą iš karto vakarietišką išsilavinimą. O aš buvau toks, na, sakykim, vaikis, kuris ir muzikos šiek tiek mėgo, ir muzikos mokyklą pabaigiau, beje, klasikinės gitaros specialybę. Aš maniau, kad jūs tik tai šiaip brazdinu. Aš brazdinu dabar jau tik tai šiaip. Tuo metu bet aš mokėtės visą dešimtmetę? Pirkdavau natas, važinėdavom, atsimenu, su tėvais po Baltarusiją, Latvijos, TSR ir pirkdavom natų sąsvinius. Klasikinės gitaros sąsvinių buvo sunku ką gauti. Ir taip man vienu metu visai neblogai sekėsi. Aišku, vėliau aš užmečiau.
Lygiai taip pat aš užmečiau ir šachmatus. 9 klasėje nuėjau į šachmatų būrelį ir pradėjau staiga daryti didelę pažangą. Ir turbūt 11 klasėje, tai buvo 1981 metais, jau visai rimtame Lietuvos jaunių turnyre sužaidžiau lygiosiomis su Eduardu Rozentaliu. Tai buvo siciliška gynyba, atsimenu. Mes žaidėme, reiškia, debiutą ir aš, man atrodo, pavyko kažkokiu tai būdu vieno įmu nuskaičiuoti toliau negu Eduardas. Po viso apsikeitimo figūromis pas mane liko vienu pėstininku daugiau, tai yra bokštas ir 4 pėstininkai, Endšpilis, pas jį bokštas ir 3 pėstininkai. Ir aš pagalvojau, kad na va, pats laikas, reiškia, pasiūlyti jam lygiasias, nes jis buvo grandas, o aš buvau iš kažkur iš niekur išlindęs toks berniokas iš Klaipėdos. Jis turėjo žalumo atsisakyti lygiųjų. Tada aš užpikau, demonstratyviai atsistojau nuo stalo ir nuėjau kažkur tai pasivaikščioti, nes jis garsėjo kaip puikus Endšpilio specialistas. Na, galvoju, nu nejaugi jis vis tiek mane įveiks su 3 pėstininkais prieš 4 pėstininkus. Aš grįžau ir jis tada man pasiūlė pats lygiasias, reiškia. Tada aš sutikau ir viskas baigėsi štai taip. Tai šachmatai man buvo didžiulė aistra kokius 3-4 metus, kol aš neįstojau į universitetą. Va, tai vienu metu net man atrodė, kad galbūt šachmatininko, reiškia, karjerą reikia rinktis ar panašiai, bet įstojus universitetą aš kažkaip tai pamečiau visą šitą dalyką ir tada jau viskas paniro į ekonomikos vandenis, tiesa, ta ekonomika buvo tokia tarybinė ir nelabai inspiruojanti, sakykim taip, švelniai tariant. Bet atsirado puikus žmogus, tai yra docentas Žvinklys, kuris tikrai man pažadino tą domėjimąsi net ir tarybinė ekonomika, kiek ten buvo įmanoma joje rasti to racionalaus grūdo. Aš atsimenu, labai rimtai dirbau studentų mokslinėje draugijoje, ten straipsnį parašiau kažkokį, kuris 4 kurse išėjo liaudies ūkė tuometinėme. Va, tai nebuvo ideologizuotas straipsnis, aišku, nieko ten ir ypatingai gilaus nebuvo, bet tai pažadino domėjimąsi ekonomika ir turbūt dėl to vėliau man buvo jau lengviau. Tai yra, aš pradėjau mokslinę veiklą, pradėjau dėstytojauti universitete. Na, o paskui prasidėjo visas tas laikotarpis mano darboviečių. Jau grįžus, tiesa, dar turiu paminėti, kad išvažiavau visgi 90-aisiais metais į Vokietiją. Studijavau, rašiau disertaciją, 92 metais grįžau ir tada jau prasidėjo ta mano darbinė karjera. Jūs paminėjot ir muzikos mokyklą, ir šachmatus, kaip didelės aistras. Kas tada jūs motyvavo? Aš noriu suprasti jūsų charakterio tipą. Na, iš tikrųjų Muzikoje 10 metų lankyti muzikos mokyklą, tai 7. Tai nėra unikalus elgesys, bet tai vis dėlto yra pakankamai retas elgesys, todėl kad dažniausiai vaikai tai daro arba jeigu jos tėvai labai stipriai spiria, tai yra tėvai kaip tokios labai spaudžiančios ir stumiančios asmenybės, arba žmogus pats kažkodėl labai nori. Taip pat labai įdomu, vienas atvejis, apie kurį jūs kalbėjote, tai yra muzikos mokykla tikrai tėvų, tiksliau mano tėčio iniciatyva. Kas jūsų tėtis buvo? Tuo metu jis vyriausiasis energetikas buvo ilgus metus Klaipėdos celiozės gamykloje. Ir jis, atsimenu, labai norėjo, kad aš mokyčiausi muzikos ir tuo metu jam operavo meniską, jisai vaikščio žmogus su ramentu. Ir grįžęs namo visą susijaudinę, sako, yra priėmimas į muzikos mokyklą, sūnau, renkis, tokis, einam. Nuvedė į tą muzikos mokyklą, atsimenu, netiek jau toli namų buvo, jis klibinkščiuodamas visas entuziazmo pagautas mane ten vedėsi. Aišku, buvo ten tokie stojamieji savotiški, na, toks patikrinimas, ar tu apskritai bent pataikai į natą. Ar galistybę suskaičiuoti 6? Tai tas net ne tiek buvo svarbu, nes reikėjo, man atrodo, sudainuoti kažkokią dainelę, kurią aš moku. Nepamenu, ką aš ten sudainavau, bet jiems iš karto pasidarė aišku, kad na, kas jau kas klausa yra. Na, taip jie mane priėmė. Tiesa, man reikėjo groti 5 metus akordeonu, kurio aš tiesiog pakęsti negalėjau. Man tai buvo labai sunku. Ir aš visą laiką spaudžiau tėvus. Na, sakau, jūs žiūrėkit į muzikos mokyklą, aš sutikau su jūsų šituo
norų, o leiskit man bent instrumentą pasirinkti. Tai reikėjo 5 metus įtikinėti, kol 6-aisiais jie pasidavė ir aš galėjau pereiti į tą klasę, kurią aš norėjau, tai yra klasikinės gitaros klasė. O akordeonu dar pagrojot ar ne? Akordeonu absoliučiai nepagrojau ir aš manau, kad taip ir turėjo būti, nes ir neimtumėt į rankas. Aš galiu Levickio klausyti su didžiausiu malonumu, bet aš tikrai negaliu šito instrumento prie jo prieiti, nes jis man nepatinka iš esmės, bet kai groja geri muzikantai, be abejo. O šachmatai tai buvo grinai mano iniciatyva, niekas manęs niekur nevedė, aš tiesiog vieną gražią dieną atsistojau ir nuėjau į tuometinius pionierių rūmus ir pradėjau žaisti ten. Tiesiog buvo kažkokių atsimenų vaikų, gerokai jaunesnių už mane, nes tai buvo jau 9 klasė, pradėjau iš pradžių ten su jais žaisti, tai ten reiškia 4 atskirį vykdžio, paskui 3, 2, 1, paskui jau pradėjau kandidato balus rinkti, bet tada atėjo universitetas ir viskas baigėsi. Tai... O kas labiausiai motyvavo šachmatus? Grožis, iš tikrųjų kombinacijų grožis, nors aš pats turbūt daugiau buvau pozicinio žaidimo šalininkas, man buvo labiau įdomu užsmaugti priešininką, tai yra išdėstyti lentoje figūras taip, kad priešininkas negalėtų pajudėti. Tai tokios partijos man būdavo gražiausias palyginti su kažkokia ten labai gražia. Taip. Kombinacija, kuri tiesiog kaip žiežirba su pažyra ir jį labai trumpalaikė, jį graži, jie pasiekė rezultatą, bet man būdavo įdomiau būtent tas laipsniškas toksai pozicinis žaidimas. O šiaip tai visgi kombinacijų grožis turbūt ir yra šachmato estetika. Ir va kaip tik vakar žiūrėjom filmą Lužino gynyba, žinot, pagal Nabokovo romaną parašytas dalykas, kuriame iš tikrųjų ir filmas baigėsi. Nepaprastai gražia kombinacija, kurią jau įvykdo prie lentos žmona to šachmatininko, kuris prieš tai šoko per langą. Tai yra visi ėjimai yra forsuoti ir priešininkas nieko nebegali padaryti. Žmona visiškai nemoka žaisti šachmatais, ji tiesiog paima raštelį, kuriame buvo surašyti ėjimai ir prie lentos įveikia tą didmeistrį, pasaulinio garso didmeistrį, ėjimai žmogaus, kurio jau nebėra gyvo. Nuostabi mintis. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū kad atėjote. Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi studijoje Gitanas Nausėda. Gitanai, vienas iš dalykų, kuriuos apie jūs žino, tai yra tai, kad jūs esat jau seniai, jau daug metų finansinių institucijų viešas veidas. Tai yra, galbūt galima būtų taip pasakyti, bet nebūtų visai tikslu finansinė institucija su žmogišku veidu. Bet aš manau, finansinėse institucijose yra ir dar daugiau žmogiškų veidų, bet jūs esate tas žmogus, kuris daug vaikštote į laidų filmavimus, į radio laidas, duodate interviu, kalbatės su žmonėm, jūs esate tas viešas veidas. Tuo pačiu metu man regis, kad jūs visą laiką jau daug metų turite gesinti savyje jūsų labai stiprų humoro jausmą. Ir tokį, na, tokią galbūt kažkokią išdykusią natūrą. Todėl, kad, žiūrėkit, bankas, koks bebūtų bankas, ar tai yra centrinis bankas, ar tai yra komercinis bankas, net ir dėstant finansus kažkur, tai ir dėstant studentams, reikia labai žinoti ribas, nes žmonės turi lūkesčius bankininko rimto žmogaus, tai yra kaip jūs dabar ir sėdit su kaklaraiščiu, su pakankamai oficialiai apsirengusiu, bet jūsų atsakymuose, kiek aš jūs matydavau, laidose visur matosi toks humoro potencialas, toks potencialas pasakyti galbūt aštriau, išmaniau, negu jūs galite sau leisti, kad man įdomu, kaip jūs su tuo, kaip jūs visą laiką laikote užveržęs tą, sakykime, menininko energiją. Įdomi pastaba, tiesą sakant. Pirmą kartą man pašnekovai užduoda tokį klausimą. Aš manau, kad tai yra tiesa. Tai yra tiesa. Iš tikrųjų, aš esu cholerikas pagal natūrą.
nors sugebu kažkaip tai kai kuriuos žmonės labai apgauti, jie laiko mane visiškai ramiu, išlaikytų ir tai matyti šaltas yra. Kaip uola, Nausėda, šaltas kaip uola, reiškia. Visi ateina į laidą, ten draskosi, bet Nausėda sėdi ramiai. Kažkur, ir... reiškia, Aušra Maldeikienė, man atrodo, kažkuriame iš savo ar postų, ar straipsnių parašė, jis dirba sebe nuobodžiu žmogumi. Toks buvo išsireiškimas. Bet taip, aš iš tikrųjų norėčiau kalbėti gyviau ir aš karts nuo karto tai darau, bet suprantu, kad, kaip jūs sakote, lūkesčiai žmonių yra tokie, kad na, jeigu aš pradėčiau juokauti finansų tema ir reiškia kažkokius tai pigius juokelius, o gal net ir nepigius mėtyti žmonių pinigų klausimų, tai turbūt toli gražu ne visi mane suprastų. Todėl galbūt tą savo natūrą aš dabar mėginu kažkiek tai išreikšti Facebook'e, kuriame atsidūriau visiškai neseniai, esu visiškas naujokas. Ir ten aš galiu laisviau galbūt reikšti ir sakyti tai, kas man yra įdomu, ir ten aš leidžiu labiau ir tai savo jumoro natūrai pasireikšti. Bet kaip ten bebūtų, net ir būdami vyriausiaisiais ekonomistais, o tai jau dabar Lietuvoje tampa savotiška, net nežinau, kai kurie politikai tai vardina kaip savotiška partija, bankų analitikai. Mhm. Tai dirbdami šitą darbą mes be abejo suprantame žaidimo taisyklės, kad turime kalbėti na, suprantamai ir nejuokaudami pernelyg, nors tam tikros metaforos yra galimos, ypač kai kalbi apie tam tikras diskutuotinas temas. Bet tiesą sakant, tam tikrų ribų negalima peržengti ir tada jau reikia savo jumoro potencialą palikti arba Facebook'ui. Bet ir ten turbūt negali sau leisti absoliučiai visko. Todėl, kad vis tiek vardas yra siejamas taip, su institucija. Taip. Arba namuose. Jeigu nebūtumėt, jeigu nedarytumėt to, ką jūs dabar darot, jūs tikriausiai būtumėt meno žmogus, ar ne? Nemanau. Nemanau, kad aš būčiau meno žmogus. Visgi man turbūt, pirmiausia, aš visiškai blogas dailininkas buvau. Jeigu muzikoje man sekėsi neblogai, dailės srityje man sekasi labai prastai, skulptorium turbūt irgi nebūčiau galėjęs būti, rašytojas, galbūt, vat, šituo klausimu aš tikrai negalvojau, va, bet tam tikro amplua galbūt, bet tiesą sakant, grįžtant prie pradžios, man tiesą sakant, dabar patinka tai, ką aš darau. Nes tai, ko gero, leidžia po truputį na, toms mano užslėptiems troškimams, šitas dabartinis darbas leidžia man pasireikšti. Aš galiu sau leisti visgi ir pakankamo gyvumo, aš galiu leisti ir turiu tiksliau platų temų ratą. Man nereikia, ačiū Dievui, rašyti nuolat apie palūkanų normas arba ten, sakykime, infliacijos pokytį pastarąjį mėnesį. Aš galiu kalbėti ir apie Graikiją, aš galiu kalbėti ir apie socialinį modelį, mokesčių reformą, Kinijos akcijų burbulą. Tai yra platus temų ratas, kuris pirmiausia leidžia skaityti daug visokios informacijos ir tai nėra pasikartojanti informacija, kuri virsta rutina ir tada jau tu kankiniesi dirbdama savo darbą. Tai matyt, tai yra pagrindinė priežastis, kodėl aš nejaučiu diskomforto ir kodėl aš priešingai savo iš ankstiniams nusistatymams ir principams, atsimenu, kai jau iš Lietuvos banko į dabartinį darbą, sakiau, kad žmogus turi keisti savo darbą, na, bent jau kas 7 metus. Mhm. Aš dirbu jau 16 metus ir tiesą sakant, na, nusižengiu savo tam deklaruotam principui, bet kol kas man patinka nusižengti tam principui. Ar darbas keičiasi, palyginti su tuo, ką jūs pradėjote daryti prieš 16 metų? Na, pirmiausia, ar galbūt Lietuva keičiasi? Keičiasi Lietuva, keičiasi temų kampas, keičiasi žinoma ir stilius, pradėjau aš būdamas gerokai labiau suvaržytas ir visko bijantis, parašyti kažką ne taip, padaryti klaidą. Dabar aš, aišku, jaučiuosi kur kas laisviau, esu ir gyvesnis ta prasme, leidžiu savo ir gyvesnę leksiką. Bet, žinoma, plačiaja prasme, na, tai nėra visiškas turinio pasikeitimas ir kad mes kažką darome iš principo naujo. Ne. Tiesiog forma pateikimo, matyt, yra pakitusi, tuo tarpu turinys yra, na, daugiau mažiau apibrėžtas. Man teko Britanijoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose kalbėti su žmonėm, kurie yra gal šiek tiek
ne visai tokioj situacijoje kaip jūs, bet jų darbas šiek tiek yra panašus. Jie dirba bankuose, didelėse finansinėse institucijose ir jie yra tie vadinami vos ne etatiniai komentatoriai, kai kam nors reikia ar verslo naujienuose, ar šiaip verslo ir finansų kanale kažką tai pakomentuoti, jie jau to banko paruoštoje vietoje, kur ten fone matosi galbūt susėda dirbantys žmonės, bėgančios eilutės, jie pakomentuoja tuos dalykus. Ir jie man asmeniškai taip sakė, kad sunkiausias yra, ko gero, dalykas tai suvokti, kad vis dėlto labai didelė dalis klausančių tai, ką sakai, tikriausiai nesupranta arba supranta labai nedaug. Bandymai supaprastinti žinutę, jie yra įmanomi ir tai ir reikia daryti, bandyti pritempti prie to lygio, kur tai bus jau suprantama, bet nuo to atsiranda tam tikras... Profanavimo pavojus. Ir profanavimas, ir širdyje atsiranda truputėlį cinizmo jausmas, todėl kad, na ką, stengiu, šneku, 10 metų šneku tą patį, arba ne tą patį, apie tuos pačius dalykus, o supratimasis ten, kur ir buvęs, truputėlį tokio nesibaigiančio ir beviltiško darbo pojūtis. Suprantu. Jums taip yra? Suprantu, ką jūs turite omenyje, bet juk nelygu, kokiai auditorijai kalbate. Jeigu kalbate profesionalų auditorijai, o tokiai irgi dažnai tenka kalbėti, tai ateini žinodamas, ką tu turi su jais kalbėti ir jokių būdų neleidi savo kažkokių supaprastintų schemų, kažkokių mėginimų aiškinti visiems elementarius terminus ir tiesiog pateikti informaciją taip, kaip kalbėtum pats su savimi. Jeigu tu kalbi plačiai auditorijai, na, iš tikrųjų, turbūt žmonių nereikėtų gąsdinti visokiomis abrakadabromis ir reikėtų kalbėti paprasčiau. Ir aš tiesą sakant, kažkada savo išsikėliau tokį tikslą. Aš buvau, kai buvau visiškai jaunutis, tai man vienu metu, ypatingai kai pradėjau mokslinį darbą rašyti, man atrodo, kad protingumo viršūnė tai yra kalbėti tarptautiniais žodžiais, prikaišiuoti jų kiek įmanoma daugiau į savo kalbą. Ir kažkada tai aš vis dėlto susivokiau, prisimenu, kada susivokiau, kuomet aš įsirašęs savo disertacijos gynimą po kažkiek metų sugalvojau jį pasižiūrėti. Ir aš visas raudonas buvau iš gėdos ir nepastenkinimo jausmo. Pats vienas žiūrėjo ar su aplinkiniais? Man atrodo, žmona su manim žiūrėjo ir jokiausi iš pradžių, paskui piktą pasidarė, koks dieve mano atitrūkęs nuo, kaip balionas nuo realybės, žarstantis kažkokius mokslinius terminus ir visiškas toksai beviltiškas teoretikas. Ir tada aš išsikėliau savo tikslą. Jeigu aš galiu apie sudėtingą dalyką pasakyti paprastai, reiškia, man yra, tada aš galiu savo rašyti 10 balų. Ir nuo to laiko stengiuosi tai daryti, ypatingai kalbėdama su plačia auditorija. Ne visada pavyksta, atsimenu vieną kartą mano labai gera pažįstama pagyvenusi moteris paskambino telefonu, pasakė, vakar žiūrėjau tave per televizorių, labai gražiai atrodai, puikiai kalbėjai, nieko nesupratau. Tai va, sakralinė frazė, kuri trumpai pasako esmę. Taip, dalis žmonių, ko gero, net nelabai ir nori suprasti, jie žiūri, kaip tu atrodai, ar tau reiškia kokius plaukus struoga neišsikišusi, reiškia koks ragas, ar tu švariai nusiskutęs, ar panašiai, bet jiems, tiesą sakant, galbūt tas turinys ir nėra tiek įdomus, jiems daugiau įdomi pateikimo forma. Bet stengtis verta ir jeigu kažkas pasako, žinai, nesu ekonomistas, bet supratau, ką tu kalbėjai, tai aš laikau jau didelių komplimentų ir darbo įvertinimu. Padarykim dar vieną pertrauką, paklausysim žinių radijo eterį. Ir tada grįšime, niekur neikim. Ačiū kad atėjote. Tęsiam laidą su manim žinių radijo studijoje Gitanas Nausėda, ekonomistas, su kuriuo jau pakalbėjom apie tai, nuo ko jisai pradėjo ir tai, kuo jisai užsiima dabar. Buvo laikas, kai žmonės labai mėgo šnekėti apie jūsų gyvenamąjį namą,
kuris yra iš tikrųjų labai matomoj vietoj, todėl kad žmonės, kurie atvažiuoja Pučkorių atodangą, mato jį tenai, tenai stovinti, bado pirštai, sako, Nausėdos namas. Nustoja jau šnekėti ar vis dar tebešneka? Ar jau priprato vilniečiai? Na, sunku net pasakyti, kas yra ta šnekėjimas, jeigu tai yra šnekėjimas tam tikrų grupių, kurios na, darė daug kliūčių, kad tas namas neatsirastų, tai tokie bandymai paskutinį kartą buvo turbūt prieš keletą metų. Bet taip, tai vis dar yra modernios architektūros namas, nors jis man jau nebeatrodo toksai. Aiškia, mes jau tiek apsipratome, kad jis mums atrodo visiškai standartinis, bet žinoma, daliai žmonių, kurie galbūt nelabai seka moderniosios architektūros tendencijas, jiems visis dar yra labai neįprastas, tą aš galiu tikrai patvirtinti. Jūs žinot, kad jisai yra architektūros žurnaluose ir tinklalapuose pasaulyje laikas nuo laiko pasirodo vis. Žinau, buvo vieną kartą atvažiavus iš Londono tokia filmavimo grupė, kuri filmavo jį Jungtinių Amerikos valstijų architektūros kanalui, kuris turi berods 60 milijonų auditoriją. Taip, mes tai žinome, mes tiesą sakant, jau dabar nebepriimame tokių filmuojančių arba norinčių padaryti iš to kažkokią tai medžiagą, nes na, tiesiog ateina laikas, kai tiesiog nori pradėti gyventi ir mėgautos gyvenimo, o ne kažkur kažką įrodinėti. Tai visa tai, kas buvo pasakyta, jau yra pasakyta, kažko naujo aš priturti negaliu ir galiu tik pasidžiaugti na, tuo vaizdu, kurį matau per langą. Tai yra nuostabi Vilniaus gamta, tikrai nuostabus kampelis. Ir tas kampelis yra visiškai atviras, aš jį galiu stebėti, neišeidamas netgi iš savo namų. Arba kartais vakare, jau kai sutemsta, sėdėdamas laukia prie stalo, žiūrėdamas, pavyzdžiui, ten Berenkio mačą ir karts nuo karto padarydamas fotografiją jau į namo vidų, nes kuomet įsijungia pačio viduje šviesos, tas vidinis namukas apsišviečia, na, iš tikrųjų, mano akimis, aš aišku, subjektyvus turbūt labai, akimis iš tikrųjų yra labai šaunių vaizdų. O džiaugsmo jums tiek pat teikia, kai jūs galvojote, kai namas buvo tik sumanimuose, be jokios abejonės jūs turėjo tam tikrus lūkesčius pats sau savo šeimai su juo susiję, kad tai bus tikrai nepaprastas architektūros kūrinys ir architektūra yra nuostabi tada, kai jinai veikia su žmogum, kai jinai kažką daro žmogui. Tas žmogus esat jūs, jūsų šeima, tie žmonės, kurie tenai gyvena. Dabar jums jisai vis dar teikia laimę? Pirmiausia, pradėsiu nuo to, kad tai buvo ne mano, tai buvo mano žmonos ir mano, tai yra mūsų dviejų sumanimas ir iš tikrųjų mes ne iš karto pasirašėme ties tą idėją ir mes tikrai labai kritiškai tikrinome, kur yra silpnosios vietos, kur mes galime turėti problemų. Ir čia tikrai žmona padarė labai daug, kad išvengtumėme tam tikrų klaidų, kurios būtų vėliau trukdžiusios mėgautis šito gyvenimo šitame name. Tai tikrai reikėjo daug galvoti, kaip išspręsti šilumos problemą. Mes ją išsprendėme, reikėjo galvoti, kaip išspręsti daugybę architektūrinių problemų tame tarpe susijusių su tuo, kad tas namukas buvo apribotas erdvėje ir tam tikros patalpos galėjo būti nepatogios. Reikėjo daug visokių sprendimų priimti ir mes dalyvavome kartu su architektais. Mes, aišku, nepervertiname savo vaidmens ir nesakome, kad čia mes patys suprojektavome tą namą. Ne, tai yra architektų puikus suvienyto darbo rezultatas, bet mes stengiame savo trigrašį nuolat tenai įkišti ir tikrai mums kartais pavykdavo padėti architektams rasti sprendimą. Todėl šiandien yra taip, kaip yra, nepaisant to, kad kaip kiekviename name kažkas sulūžta, kažkas tai įskyla, kažką reikia pataisyti, kažkas pagaliau aparatūrą sugenda. Pats principinis sumanimas tai yra galėjimas ištirpti gamtoje, jis tebedžiugina mus, iš tikrųjų mes džiaugiamės kiekvieną valandą, kiekvieną laisvą minutę, kurią mes galime praleisti, nesėdėdami prie darbo stalo, tiesiog gyvendami, kartais net nieko neveikdami. Yra didelis malonumas kartais tiesiog šiaip naikinti laiką, tiesiog
atsisėsti ir nieko nedaryti ir spoksuoti per langą. Tai aš dabar pradedu suprasti, kodėl japonai gali žiūrėti į vieną akmenį kelias valandas. Lygiai taip pat aš galiu žiūrėti į kokią nors eglę, kurią įsisteibėliuju per langą žiūrėdamas irgi, na, galbūt ne kelias valandas, bet 15 minučių. Tai visa tai šitas namas suteikia. Kodėl aš tai nagrinėjau būtent tą laimės pojūtį? Todėl, kad jums tikriausiai yra žinoma, kad niekas tikriausiai nenuvilia taip, kaip tas proverbinis svajonių darbas, apie kurį žmonės kalba. Ta prasme, labai, labai retai kas gavęs svajonių darbą, apie kurį galvojo, kad jeigu aš tik gausiu šitą darbą, tai aš būsiu laimingiausias žmogus pasaulyje. Labai retai tai atsitinka. Panašus yra dalykas žmonių santykis su pinigais. Labai dažnai žmonės galvoja, kad jeigu tik tai aš turėčiau dabar milijoną, tai mano visiškai būtų kitas gyvenimas, aš nebeturėčiau jokių problemų ir visiškai būtų viskas kitaip. Taip irgi dažniausiai neatsitinka, nes papildomi pinigai sprendžia vienas problemas, jų vietą užima kitos ir taip toliau. Tačiau su kai kuriais dalykais, su kai kuriom svajonėm jos labai dažnai nepaliauja džiuginti. Ir man tai atrodo, kad jūsų namas, šeimos namas yra toksai tas dalykas, kuris tą stebuklą padarė, kad tai yra vis dar kažkoks dalykas, kuriuo jūs džiaugiatės kiekvieną dieną. Ir ne tik namas, bet ir, na, ta, tarkime, žolė prie namo, iš tikrųjų, tai dabar jau įsitikinau, tai yra tikrai žvėriško ir nuoseklaus darbo reikalaujantis dalykas, kad tave džiugintų, nes, na, iš tikrųjų, aš labai norėjau turėti prie namo veją ir nenorėjau atiduoti šito darbo į kažkokių profesionalių įmonių rankas, ne tik dėl to, kad gailėčiau ten sumokėti tuos pinigus, bet dėl to, kad aš pagalvojau, tai ką, aš tada jau visiškai nurašytas, niekam nebetinku, tik tai dirbti savo ekonomisto darbą ir spoksuoti televizorių. Tai geriau vietoje to, kad aš spoksuočiau televizorių, aš išeisiu su mašinėle, aš patrešiu tą žolę, aš ten žiūrėsiu, kokios jos yra problemos, išnaikinsiu pikdžiolę, kuri ten įsimetė, ir aš nuolat kažkuo tai krapštausi. Ir kai aš pamatau nupjauto žolės rezultatą, pirmosios 15 minučių, tik patikėkit, yra laimingos minutės, nes aš galiu mėgautis tobulai nukirptos žolės pojūčių ir tiesiog mėgautis, na, tuo grožiu, kuris atsiranda iš nieko. Negraži ir tokia jau pakankamai užleista žolės, taiga tampa lygiai kaip kilimas ir tu gali tuo pasidžiaugti. Paprastas atrodo tas džiaugsmelis, bet jis yra. O grįžtant prie jūsų kalbos apie pinigus, tai aš turbūt dabar tokioje pakankamai komfortabilioje situacijoje esu, kuomet aš turiu pakankamai pinigų, kad aš neprivalėčiau apie juos galvoti kiekvieną mielą minutę, kaip man suvesti galą su galu ir kaip man užkamšyti savo biudžeto finansinės skyles, bet aš neturiu jų tiek, kad galėčiau taip imti ir nusipirkti pirmą man pasitaikiusią antikvarinę knygą ar pirmą pasitaikiusią kelionę. Aš turiu tam taupyti, kai ko aš turiu atsisakyti, bet juk čia ir yra ta žavesys. Man kartais gaila, nežinau, ar tai būtų Abramovičius, ar kažkokie kiti žmonės, kurie, na, pagalvojus, juk jie gali bet kur nuėję, kaip parduotuvių vitrinoje nusipirkti jachtą, gali nusipirkti apskritai bet ką. Net ir žmonės gali nusipirkti ar kažkokius tai palankumą. Tai, bet juk tai yra be galo nuobodu ir gyvenimas turbūt turėtų netekti spalvų, kai tu gali sau leisti bet ką ir tau nebereikia dėl nieko, na, taupyti ar tiesiog stengti, svajoti, bet neleisti, neturėti galimybę iš karto to įsigyti. Dingsta visa įtampa ir visas grožis, ar ne? Aš manau, kad taip, nes man iš to, kaip jūs pasakojot apie vėjos priežiūrą, kuri priveda iki galutinio rezultatų ir 15 minučių jau pasitenkinimo matymo, bet tikriausiai visas džiaugsmas yra ne tik 15 minučių, tai yra ir procese, nes jūs iš tos vėjos pasidarote, na, lyg ir projektą tokį su, kur jūs turit galutinį rezultatą užduoti kažkokius tai instrumentus, tą inputą vadinamą, kad tą galėtumėt pasiekti ir paskui pasidžiaugti rezultatu, nes man atrodo, ar
ar tai iš esmės ne tas pats, kaip žaisti šachmatais? Kai yra procesas, projektas ir jo baigtis tokia. Pats procesas tikrai kartais nėra toks malonus, kadangi tu grįžti pakankamai vėlai, žinai, kad netrukus sutems, nes, na, trešti ne kiekvieną dieną, bet, sakykime, turi geras 2,5 valandos, po to pradės temti, o tu nori rezultatą pasiekti šiandien ir, sakykime, dar yra tuo pat metu labai karšta, aš karščio nemėgstu. Mm. Na ir žinai, kad šitas darbas galbūt pirmąjį pusvalandį tau bus toks, apie kokį pats kalbėjai. Vėliau tai taps jau sudėtingų fizinių darbų, o gale taps tokių darbų, kur tu keiksies, jau visas apsipylęs prakaitų, jau galvosi, nu kada čia tuos maišus sunešiosiu, reikia tą žolę išnešti. Tai iš tikrųjų galbūt turinio prasme tas darbas ir nėra itin malonus. Bet žinot, kartais būna taip, kad ar politikų, pagaliau ir mūsų ekonomistų darbe, tu šneki. Ir kartais pagalvoji, na gerai, ar nuo to kam nors geriau pasidarė. Ar tu kažką realaus pasiekėjai, kad ir kažkokia išvalgė ten savo kalbą arba kažkokia tai išvalgė prognozę. O čia tu turi paprastą pasiekmę savo darbo ir tą pasiekmę gali pasidžiaugti ir tu, ir kiti žmonės, kurie pažiūrės į tą veją. Tai vat šito kartais man trūksta. Ir baigtinumo kažkokio tai, ar ne? Taip, tiesiog aiškios koreliacijos tarp tavo pastangų ir tarp pasiekto rezultato. Tu matai savo pastangų vaisių arba darbo vaisių. Man teko tai girdėti, skaityti apie tai, kodėl žmonės, kurie regis, ne, kuriem nėra ekonominės būtinybės gaminti patiems savo valgyti, taip labai mėgsta domėtis maisto gaminimu, to, kad maisto gaminimas yra viena iš veiklos sričių, kur visada yra aiškus baigtinis rezultatas ir maža to viskas šitą gali padaryti per kelias valandas, ta prasme, tai prasideda, užsibaigia ir štai jisai rezultatas, kurį netgi gali nufotografuoti, ne tik suvalgyti, kad daugelis žmonių savo darbe, sakykime, neturi to baigtinumo. Arba tas, na, sakykime, rezultatų apibrėžimas yra labai jau toks, tai yra skaičiukai, ten, sakykime, nežinau, kažkiek procentų pagerinau vieną ar kitą rezultatą, padariau 15% daugiau skambučių per dieną, arba dar kažką panašaus, o čia yra bum, tokia matoma pabaiga. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit ir toliau kalbėsime su Gitanu Nausėda. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, su manim studijoje Gitanas Nausėda, ekonomistas, aš esu Andrius Užkalnis ir mes toliau kalbamės apie visokius dalykus, kurie ne visi susiję su ekonomika, bet visi susiję su gyvenimu tikriausiai. Pats mėgstat maistą gaminti, ar ne? Na ne, šitas rytis ne mano. Yra pora dalykų, kuriuos darau gerai. Tai yra miltiniai ir bulviniai blynai. Ten serviravimo ypatingo nereikia, bet jeigu jau mano išrankiosios dukros sako, kad tėvai padarė gerai, tai reiškia, kažką tai padariau gerai. Tai blynai yra mano turbūt vienintelė sritis, kurioje aš jau esu įpareigotas dažną šeštadienį arba sekmadienį tiesiog natūraliai pakilti iš patalo pirmas, nueiti ir padaryti tai. Ir jau tada šeimina pusryčiauja, šeima tikisi, pagristai tikisi, lūkesčiai yra, kad tu tai padarysi ir nėra jokio atsikalbinėjimo. Na, dar aš darau kavą rytais, tai irgi mano atsakomybės sritis. Bet tikrai nesu ten kažkoks tai gurmaniškų patiekalų gamintojas, kuris valandomis mėgina ištobulinti ir patį patiekalą ir jo išorinį vaizdą. Tam aš neturiu aistros ir ko gero neturiu ir polėkio. Bulviniai blynai svogūnų daug dedate? Dedu. Visada svogūnas yra būtina dalis. Dedu grietinės į tešlą. Dedu nemažai pipirų, bet stengiuosi neper dėti jų. Smulkiai ar stambiai tarkuojat? Apie bulves kalbam? Jo.
Smulkiai? O smulkiai kitaip? Ne, ne, mes stambiai niekada aš tokio patiekalo nedarau. Galima su... Galima, žinau, ką turite omenyje. Ne, tokio pobūdžio blynai man mažiau patinka ir ko gero, ir mano šeimai mažiau patinka. Tai visada tarkuoju rankomis, skutų bulvės rankomis. Na, ta prasme, tai yra etapas, kuris jau praeitas, supjaustytų, subražytų pirštų laikotarpis baigėsi, dabar jau galiu pakankamai įdūdusiai. Baigėte procesą saugiai visada. Atsimenu, čia buvom Vokietijoje vienoje konferencijoje ir po darbų, po konferencijos pakvietė tiesiog laisvalaikį praleisti vieno kulinaro studijoje ir mes ten tiesiog gaminome lietuviškus patiekalus. Kulinaras buvo vokietis. Ir aš savo malonumui, reiškia, galėjau konstatuoti, kad galėsiu svariai prisidėti prie patiekalų gamybos, nes ten ta mašina, kuri buvo vokiečiai, kažkaip negalėjo tinkamai tarkuoti bulvių. Mm. Ir aš tada pasisiūliau pat savanoriu. Moteris taip skeptiškai mane pažiūrėjo. Klausimas, taip, mačiau akise klausimą, ar tu susitvarkysi, mielasis. Bet aš pakankamai gerai galėjau pademonstruoti savo įgūdžius ir jau žinojau, kad šitą darbo elementą aš galėsiu atlikti gerai. O buvo virtuvė ir tokia konvencinė paprasta tarka? Buvo, kaip nekeista, buvo. Nors tikrai studija jau buvo tokia ganėtinai moderni. Tai mes ten darėm daugybę dalykų ir šaltibaršius, ir ir jis buvo beje pasidomėjęs ir įsigijęs produktų, žinodamas, kad šiaip cepelino iš bet ko nepadarysi, tiesiog nuėjęs į vokišką parduotuvę. Jis buvo pasirengęs, jis buvo paskaitęs ir mums tikrai išėjo visiškai neblogas vakaras. Labiau filmus žiūrite per televiziją ar sportą? Turbūt, kad visgi sportas yra numeris vienas. Antroje vietoje filmai, bet aišku, labai vargina reklama. Yra tiesa kanalų, kurie nevargina, ačiū Dievui, tai yra TV Tūkstantis. Visa serija kanalų, kur visiškai nėra jokios reklamos. Na ir trečioje vietoje žinios arba publicistika, tai sakyčiau, galima būtų taip sugraduoti. Visa kita man nereikalinga. Kokie mėgstamiausi filmai? Kokie mėgstamiausi pagal žanrą? Visgi tie, kuriuose iki galo nežinai atomazgos. Ir tai yra detektyvas. Siaubo filmai buvo vienu metu kažkoks tai pamišimas pas mane buvo. Turbūt kokių 30-35 buvau. Siaubo laikotarpis, kuomet buvau pamišęs dėl siaubo filmų. Po to tai natūraliai praėjo. Dabar turbūt detektyvai. Na, tokie galbūt jau meilės filmai mažiau pagauna. Bet... Na ir aišku, aktoriai, aš turiu savo mėgstamus aktorius, su kuriais galėčiau žiūrėti net ir visai nevykusi filmą. Kelis paminėkit. Turbūt pirmiausia Redfordas, Richardas Gyras, Šonas Penas labai patinka, na, Dustinas Hoffmanas, bet jau gal šiek tiek mažiau, ir aišku, Klintas Tystvudas. Ne tik kaip aktorius, bet ir kaip režisierius. Kai žiūrit filmą, jūs bandot kažkiek tai dekonstruoti ir suprasti. Jūs paminėjot siaubo filmus. Ir siaubo filmas yra toksai toks žanras, kur yra labai griežtos taisyklės ir labai aiškus instrumentai, kaip pasiekiamas tas rezultatas, kurio tikimasi iš auditorijos, iš žiūrinčių. Jūs sėdėdamas pasiduodat visiškai tam įspūdžiui, ar vis dėlto bandot dekonstruoti, kaip čia daroma ir kaip čia bus, ir aš dabar pabūsiu gudresnis už scenaristą. Ne, dekonstruoti aš nesistengiu, nes na, tai būtų viso įspūdžio žlugdymas, nes iš siaubo filmo, kuris tave priverčia tirtėti, tu pasidarytum savo komediją, nes tu suprastum, kad kraujas netikras, kad... Čia viskas va taip surežisuota, čia tas padaro tą. Dekonstravimas gal man labiau įdomus mano darbe, kuomet išskaidai problemą ir mėgini suvokti jos kilmę. O čia aš kaip tik pasiduodu įspūdžiui. Ta prasme, žiūriu filmus dėl įspūdžio. Ir aš visiškai nesistengiu kitą kartą net analizuoti. Aš analizuoju jau po filmo, bet analizuoju ne kaip buvo sukurta viena ar kita scena, bet tiesiog, ką tas filmas man davė, ką aš supratau, pasilyginu, sakykime, su žmonos įspūdžiais, mes pasikalbame apie tai. Ir kartais matau, kad atrodo, jau mes per tiek metų turėjom visiškai supanašėti, kartais mes visiškai skirtingai suprantame tą filmą, jo esmę, jo,
jo kažkokią moralą ar panašiai. Tai, bet tai yra nuostabu, nu, kad tiesiog nepradedi kalbėti vienu liežuviu. Bus niekam tikusi laida, jeigu aš nieko nepasakysiu ir jūsų nepaklausiu apie Graikiją. Jum niekada nekilo tokia mintis, žiūrint, jūs be abejo įdėmiai sekat tai, kas dedasi Graikijoje ir kokia visa besivystanti drama ir žaidėjai ir vis naujos besikeičiančios, sakykime, šiek tiek sąlygos. Ką daryčiau aš, Gitanas Nausėda, jeigu man reikėtų būti Graikijos finansų ministru arba ministru pirmininku? Pirmiausia, aš prieš rinkimus nemeluočiau žmonėm. Tai yra, na... Bet neilgam išsilaikytumėt tada? Turbūt taip. Veikiausiai nepavyktų man ilgai išsilaikyti, nes aš manau, kad na, yra nesąžiningas žaidimas, kuomet einama į rinkimus su šūkiais. Galbūt tie žmonės dabartiniai esantis valdžioje, Syriza žmonės, jie iš tikrųjų galvojo, kad jiems pavyks padaryti tai, ką jie žadėjo žmonėms. Tai yra, na, nustoti klausyti, kaip jie ten sakė, trojkos diktato, nustoti verštis diržus, kai jau yra nebeįmanoma verštis, nors kartais mums tai atrodo šiek tiek jokingai žvelgiant iš Lietuvos perspektyvos. Jie visą tai sakė ir galbūt jie tuo tikėjo, bet šiandien jie yra politiškai, mano akimis, visiškai bankrutavę, nes jie apgavo savo žmonės net ne vieną kartą. Ir prieš rinkimus bei po jų, ir prieš referendumą, ir po referendumo. Ištisinė apgaulių virtinė ir aš neįsivaizduoju, kaip šiandien normalus Graikijos žmogus gali pasitikėti šitais lyderiais, kurie veda šalį. Galbūt visi šitie skausmingi procesai leis patiems žmonėm vis dėlto iš tam tikros distancijos objektyviau vertinti, kokioje jie padėtyje atsidūrė. Ir, na, atsisakyti vis dėlto tos truputį nekonstruktyvios pozicijos, kuomet visi aplink yra kalti, aplinka kalta, bet mes esame nekalti, mes tapome aukomis. Juk, na, jau čia kaip finansininkas galiu pasakyti, paskolos juk iš nieko neatsiranda. Paskolų genezė yra tada, kuomet jūsų pajamos yra mažesnės negu jūsų išlaidos. Jeigu jūsų pajamos būtų tokios pačios kaip išlaidos arba didesnės negu išlaidos, jūs neturėtumėte jokio pagrindo imti paskolų. Tuomet, kada jūs norite gyventi geriau, negu jūs tuo metu uždirbate, atsiranda paskolos ir jos ilgainiui pradeda smaugti. Ir kuo labiau jūs tokią filosofiją ir labiau ir ilgiau vadovaujatės, tuo skolų našta tampa didesnė. Tai visa tai turbūt, na, turbūt niekas su revolveriu prie smilkinio pristatęs nevertė Graikijos daryti. Tai buvo jų pačių pasirinkimas. O šiandien problemą reikia spręsti pirmiausia pačių jėgomis ir nesitikėti, kad vis dėlto kitų šalių mokesčių mokėtojai suteiks dar vieną dovaną ir galbūt tam tikrą prasme suteiks klaidingą signalą, kad štai jūs galite ir toliau taip elgtis, nes vis tiek ateis momentas, kuomet kreditoriai neišlaikys ir nurašys jūsų skolas. Tai šitas dalykas būtų blogas precedentas tiek pačiai Graikijai, tiek ypatingai kitom šalim, kurios dabar žiūri į Graikiją ir galbūt, na, matuojasi jau naujus, taip sakant, valdžios kostiumus, aš turiu galvoje Ispaniją pirmiausia, va, kurie gali irgi pasukti šito keliu, bet tai būtų pražutinga Europai. Ispanija kiek nors, ne, neteisingai klausiu, norėjau klausti, kiek jinai yra priartėjusi prie Graikijos situacijos, tikriausiai priartėjusi nėra, bet rizika yra, kad kažkas tai panašaus bus. Na, bent jau nevaldomas kritimas šito Ispanijai pavyko išvengti ir mes matome, kad ir labai kuklų, bet vis dėlto teigiamą ekonomikos pokytį šių metų pradžioje palyginti su, sakykime, atskaitos taškų kokiais 2012 metais. Kitaip tariant, tas nevaldomas kritimas liovėsi. Bankų sistemos bėdos yra, bet tai jau nebeturi tokio pobūdžio, baisaus kritinio pobūdžio, kaip kad prieš turbūt pusantrų dviejus metus. Tai viskas yra, sakyčiau, Ispanijos žmonių ir valdžios rankose. Jie gali pasukti kitų kelių negu Graikija, tik tai klausimas, ar jie norės tai padaryti. Gitanė Nausėda, nuostabi laida. Ačiū, kad atėjot. Ačiū už jūsų kvietimą. Čia žinių radijas. Likite su mumis.